sveikos merginos. Šį kartą mėginsiu jums nufilmuoti plepų, jūs jau suruošk su manimi, kurį, man atrodo, tik vieną kartą savo kanale esu filmavusi ir tai labai, labai seniai. Taigi pažiūrėsime, kaipgi šiandien čia man pavyks viskas. Šiandien tas makiažas, kurį noriu savo pasidaryti, yra pakankamai ryškus. Ir aš nesu tikra, ar jisai gausis, nes spalvos man yra neįprastos. Taigi, nebūtinai tai bus pavykęs susiruošk su manimi, bet nieko tokio, nes iš tikrųjų aš vis dar sergu ir prisidažiusi čia su jumis susiruošusi, eisiu į vonę praustis ir miegoti. Tad net jeigu ir nepavyks, tai ką padarysi gyvenimas toks? O jeigu pavyks, pažiūrėsim. Gal netgi su tuo makiažu nufilmuosiu dar vieną kokį nors filmuką ateičiai. Na, tiems atvejams, kad aš turėčiau ką jums parodyti, net jeigu esu vėl dingusi iš eterio. Taigi jau po truputį pradėsiu savo makiažu. Jo metu stengsiuosi, ar bent jau savo galvoju, taip esu susidėliojusi, kaip apie priemonės nekalbėsiu, arba labai mažai. Visas, kurias mėginsiu arba naudosiu, rasite filmuko aprašymą. Tam, kad šio filmuko metu mes iš tikrųjų galėdome paplepėti. Taigi tas toksai susiruoš su manimi žanras mano kanale tikrai yra retas. Ir šį kartą dėl ko aš sugalvojau, norėjau jį nufilmuoti ir viską pasakyti jums, ką aš galvoju. Tai iš tikrųjų buvo blogi ketinimai, aš dabar tai suprantu ir jau pripažįstu. Ir galiu pasakyti, žinokit, visą laimę, kad tada, kada buvau apimta tų netinkamų emocijų, aš neatsisėdau ir nenufilmavau to video, nes dabar aš tikrai jo gėčiausi. Ir aš kalbu apie tai, kad po naujų metų, ar ne, grįžau į kanalą su savo visais tais pokyčiais, ar ne, šviesiais plaukais, tiems, kurie nebuvo matę mane prieš naujus, ar ne, dar tais ilgais plaukais. Ir čia tas, ir anas, ir natūralu, tie komentarai tokie buvo vertinantys. Ir aš jaučiausi blogai dėl tų komentarų, nes aš galvojau, žmonės, kaip jūs galite sėdėti ten ir vertinti mano gyvenimo svajonę. Na ir neradau laiko atsisėsti ir nufilmuoti to filmuko. Ir iš tikrųjų vaikščiau viduje tokia visa galvodama, kad kai jau atsisėsiu, vat kaip jums pasakysiu, kaip jūs čia galite, aš neklausiu jūsų, ar ten tinka tie plaukai man, ar ne. Bet hei, nedėkit dar dislaiko, išklausykit man iki galo. Noriu pasakyti, kad vieną dieną vaikščiodama su Okela, man atėjo apšvietimas, ar ne, kad jūsų ta reakcija buvo normali, viskas yra normalu, jūs iš tikrųjų pasakėte savo nuomonę, kad tai kaip aš atrodau, nes mes esame draugės, ar ne, draugai, ir draugai būtent tai daro, sako savo nuomonę, vienas apie kitą nebūtinai tada, kai jos klausė. Tai, žodžiu, koks kitas apšvietimas atėjo man tokia labai vaikščiant, nes aš būdama parke galvojau, kad vat mano draugai ir artimieji, kai mane matė su tais ilgais plaukais, jie ten į pusę žodžio nepasakė, kad man tinka, nepatinka, jie tiesiog, na, suprato, kad taip reikia. Nežinau, net kaip paaiškinti, bet iš tikrųjų aš savo ten, sakyk, mamos ir dar kažkokių ten per daug komentarų aš dėl jų nesulaukiau. Dėl ko? Dėl to, kad mano visi artimieji ir draugai artimiausi žino, kad man tai yra mano gyvenimo tikslas. Turėti ilgus plaukus ir aš ilgą laiką, ilgus labai metus svajojau, kaip aš iš tikrųjų juos natūralius užsiauginsiu. Ir kiek aš visko esu išbandžius ir panašiai, na bet jūs, sakykim taip, ateina tas supratimas, kad ko gamta nedavė, to niekada ir nebus. Galbūt jūs irgi, ar ne, nebūtumėte ten taip komentavę, ten tinka ar netinka man tie plaukai, jeigu būtumėte žinoję, kokio lygio svajonės išsipildymas man tai yra. O apie ilgus plaukus aš svajojau savo visą gyvenimą ir aš neperdedau, sakydama, visą gyvenimą, nes kiek save atsimenu dar nuo mažytės, aš visą laiką prisigalvodavau tokių būdų, kaip turėti ilgus plaukus. Pavyzdžiui, tiem pradedant nuo tokių dalykų, kaip kad mokyklai buvo darbų pamoka ir iš tų juostinių kasečių mes darėme užuolaidas. Jo, tai žodžiu, po tos pamokos visos merginos ten darėsi savo namuos iš tos užuolaidos privačias savo zonas, šiaip mano, ar ten dar kažką tais, o Inga iš tos užuolaidos darėsi plaukus.
Tai jo, nes suspinau tokį vainikėlį, susirišau, kad galėčiau sėdėti ant galvos, ten suspindavusi kasas iš tų kasėčių ir va, taip paaiškėdau panavus. Arba... kai būdavo ta senovinė, žinot, jau yra užuolaidos. Ir jos irgi turi tos tokius kutosiukus, tai taip, tai irgi buvo mano plaukai. Na, turite suprasti, kad dėl plaukų, tai aš būčiau padarius viską ir visai ir man visų rūšių plaukai tiko. Tai va, ir kaip jau sakiau, aš tikrai ilgą laiką mėginau kažkokiu būdu išspausti juos natūralius. Noriu kaip ir pasidavus ties tą mintim. Šitie yra prisegami, tai yra dresai. Ir iš tikrųjų šį kartą aš galvojau galbūt prisiauginti, kad tie plaukai iš tikrųjų visą laiką būtų kartu su manimi. Bet išsigandau priežiūros, investicijų, kad tai reikia nuolatos, ar ne, kaip sakykime, nagai gėlių priauginti, ar ne, panašiai, jos vis tiek nereikia ir papildyti, ir ten taip toliau, ir na, žodžiu. Tai... Vėl turiu stresus, kuris iš tikrųjų esu labai patenkinta. Ačiū Dievui, su šitais stresais pasisekė žymiai geriau negu su praėjusiais. Tiem, kas dar nematė, tai paliks nuorodą pačioje, kaip mane apgavo su kokybiškais stresais. Tai žodžiu, po to nusivylimo ir nusivylimo. Labai norėjau plaukų, bet labai bijau pirkti, nežinojau, kad vėl taip pat nenutiktų. Ir šį kartą man atrodo viskas gerai, bet paskui papasakosiu, kaip ir kada aš juos iškur. Nes vis dar noriu išsimėginti, aš dar jų neplovau, noriu pamėginti išplauti, pažiūrėti ar nieko nenutiks ir panašiai. Prieš kažką jums sakydama ir rekomenduodama, kad nebūtų taip, kad prisišnekėjau. Taigi, štai kaip yra su tais mano plaukais. Aš beprotų norėjau, labai, labai beprotų norėjau, nežinau, mane supratė, kad jis tos merginos, kurios yra mano situacijoje, kurios nori beprotų gražių plaukų ir žino, kad niekada jų natūraliai neturės. Tai va. Tai dar galvočiau, kad kažkokią temą norėjau ir dėl tų komentarų paliesti. Ah, prisiminiu. Antakį. Tik tai žinokit. Čia situacija yra kitokia negu dėl plaukų, nes taip jie yra per tamsus, taip aš su jumis visiškai sutinku dėl to. Bet praskite tai, kad aš visą savo gyvenimą buvau tamsi, aš blondinė dabar, nu, plus minus blondinė, pirmą kartą, ir mano antakį ilgą laiką buvo dažomi tamsiai. Ir yra dėl to tamsus. O dabar, kai plaukai tapo šviesus, tas kontrastas, aišku, yra be galo ryškus. Ir aš nežinau, kaip turėčiau tai sutvarkyti, aišku, aš jau tamsiai nebedažau, bet šviesinti juos, aš nežinau, matėt per vlogą, kokia ryža buvo ant galvos ir vaikščiotis ryžais antakiais, nes jie dabar per tamsus, tai man galvo, gal geriau aš pavaikščiosiu su per tamsiais, negu su ryžais. Nežinau, aišku, gal yra kažkokias priemonės, kaip ten tą spalvą, sutvarkyti, atšviesinti ir ten dar kažką tais, bet šiuo momentu aš esu tiesiog nusteikus truputėlį palaukti, kol jie atauks ir išsišviesins patį savaime naudojant šviesesnius dažus, negu eksperimentuoti ir vaikščioti su dryžais antakiais. Be to dabar, kai žiūri veidrą, tai nėra ir tokio atrodo didelio labai kontrastų, gal dėl to, kad šaknis atauginėja ir ant galvos tie patys plaukai atrodo tokie truputėlį tamsesni. Ir gal tas visas antakių dalykas tikrai didelė dalimi yra tiesiog įpročio dalykas, nes neseniai mačiau kažkaip olelia mergaičių, žiūrėjau fotosesiją, nuotraukas ir dar kažką tais. Man nu, nėra tai mėgstamiausia grupė muzikos prasme, dar kažką nesupraskit manęs taip, bet makiažo tokio sceninio ryškaus ir panašiai, iš jų tikrai yra ko pasimokyti ir aš kažkaip taip pat kreipiu dėmesio, kad pats Oksana plaukai vos ne balti, o antakiai tai vos ne juodi. Ir ką žinau, man normaliai gal. Žodžiu, merginas, tamsus antakiai jėga, blondinėms. Viskas čia dėl to gerai, nepergyvenkit, susitvarkyti ne antakiai su laiku. Taip, nu toliau kažkaip mes tų apie ką čia dar galėčiau nuskaplėpėti, nes va, šitos buvo temos tos, kuris labiausiai
Man jau buvo susikaupusis. Nemažai klausimų ar ne, sulaukti ir jūs tikriausiai pastebėjote dėl mano pasikeitusio gyvenimo, ar ne, kur aš buvau, ką aš dariau prieš tai ir kaip dabar atsidūriau Lidlė. Tai praėjus metams laiko, nes jau beveik metai laiko, kaip nebedirbu policijoje, man atrodo, galiu tai viešai pasakyti. Ir supraskit, aš tikrai nesigėjau, ta prasme, man patiko mano darbus, aš juo didžiavausi, man buvo smagu padėti žmonėm. Iš policijos aš tikrai turiu pačius geriausius prisiminimus, tai nežinau, jokių būdų nėra kažkoks blogas, niūrus ar išvaistytas laikas mano gyvenime. Tiesiog man buvo atėjęs metas ir vidinis didžiulis poreikis pokyčiams, nes labai jaučiausi užstrigusi vienoje vietoje, kad niekur netobulėjau, nieko neveikiu kito su savo gyvenimu, kad noriu kažkokių kitokių iššūkių, kažką mėginti ir na, tiesiog taip susiklostė, kad saugytų to paskatinimo ir palaikymo, jis man sako, darom tai. Na, tegu ne, kas bus, tas bus, bet jeigu tikrai nori save išmėginti ar ne, ir kažką mėginti daryti kitą, tegu ne. Jo, gal jums būtų visai įdomu pasiklausyti, ar ne, kaip vyko mano gyvenimo kelionė iki šio momento profesinėje srityje. Taigi, man atrodo, nuo balandžio pirmos šių už policijos, tai dar techniškai metų nepraėjo, jaučiuosiu, kad praėjo. Ne, nesvarbu, išėjus iš policijos, tikrai kokį mėnesiuką prisimenus atostogavau, pradėjau ruoštis visokiom reklamom, planuoti savo visą žisto kelią, karjerą ir panašiai. Ir tai sėkmingai vykdžiau, sakyčiau, kokius 3 mėnesius, iki rugpjūčio gal. Sakau sėkmingai dėl to, kad, na, palyginus, kad tai buvo pirmieji mano darbo metai, ar ne, pirma darbo vasara, ir tų klientų buvo, ir visko, ir palaikymo iš kolegų, ypač iš tų merginų, kurio mes kartu mokėmės, ar ne, ir buvo labai smagu. Tai, ta prasme, viskas buvo iš tikrųjų super, bet žinote, kas nutiko po visos vasaros darbo su makiažais? Man pasidarė taip nuobodu. Na, aš net išpasakyti negaliu. Aš suprantu, kad kiekviena, eidama ar ne į šventę, nori atrodyti savimi tik truputėlį gražiau. Bet man, kaip, sakykime, visažistui, ar ne, buvo taip nuobodu dažyti. Nu, ta prasme, visos man tik rūdai ir čiučiut, man tik rūdai ir čiučiut, man iš tikrųjų, žinok, buvo nuobodu. Ir dėl to aš padėjau ieškoti įvairių tokių, kaip kad projektų, ar ne, fotosesijų ir panašiai, kur galėčiau leisti savo kūrybiškumui ir tom potraukiui spalvoms pasireikšti. Tai va, per šitą laiką tikrai radau keletą fotografų, su kuriais susibendravom, susikalbėjom. Manau, mums puikiai pasisekė yra keletas projektų, ar ne, nuotraukų yra gražių ir visa kita. Na, man tas labai patiko. Ir po visos tos vasaros, aš žinok, tikrai savo pasidariau išvadą, kad makiažai man patinka, man žiauriai patinka dažyti kitus žmonės ir panašiai, bet aš nenoriu būti proginių makiažo visažistas. Aš noriu dirbti daugiau su kažkokiom fotosesijom, kūrybinėm idėjom ir panašiai, nes, nu, kaip jau sakiau, man iš tikrųjų kažkaip stebino buvo daug. Praėjo mano visą žito vasarą, supratau, kad galbūt nebenoriu. Taigi, ką veikti toliau? Tada prisiminiau, kad visą laiką labai norėjau ir galvojau, kad čia gal mano stretis būtų prekyba. Išvadėtų save prekybui. Aišku, pirmas kelias, kurio paskui buvo įvairios kosmetikos. Parduotuvės mėginau įsidarbinti Kristijanui, tiesiog konsultantė pardavėja, nes galvojau, vat, na, gal taip būdama ir šalia tos kosmetikos ir visko jausiasi geriau, laimingesnė ir tai būtent bus tas kelias, kuriuo šiuo metu aš noriu eiti. Ai, beje, dar mėginau dalyvauti ir atrankoje į Meko visažistos Douglas Counterį, kur yra, bet kivaizdu nepraėjau. Na, bet nieko.
ką nors dirbsiu ir ten. Tai, žodžiu, kaip ir tikriausiai, žinoma, ar ne, ir jau suprantam, tai tie visi bandymai irgi nesibaigė sėkmingai, niekur aš tam prie kosmetikos neįsidarbinau. Ir taip kažkaip nutiko, kad Gytautas pasiūlė man parodyti darbą skelbimų Lidl'e, kad, na, pamėgink, ne, gal patiks, gal tai bus tai, ką tu norėsi ir tam panašiai. Ir aš norėjau pamėginti. Rezultatas be abejo aiškus, kad tai yra šiuo metu mano darbo vieta. Atranką aš praėjau ir ten įsidarbinau. Tik tais, vėlgi, kaip galite matyti iš mano Snapchatų, nes Snapchatuose manęs irgi nedaug, bet daugiau negu YouTube'ai. Tai mane truputėlį sleginę, tai kad sleginę, nežinau kaip tai pasakyti, iš mano gyvenimo ritmo išmušo darbo valandos, kas man yra labai netikėta, nes aš galvojau, kad su tom darbo valandom man bus viskas gerai ir tam, kad dirbu vėlais vakarais ir nereikia anksti keltis, tai man tik tais pliusas. Bet nežinau, kodėl ir kaip visą tai paveikia mano organizmą taip, kad jis taip vos nei kažkokia demotivuota depresija įniko. Ir iš tikrųjų grįžusi namo iš darbo, aš nieko nenoriu daryti, net jeigu ir turiu savo tuos du laisvadienius, ar ne, kaip ir man priklauso į savaitę, aš dažniausiai tiesiog sėdžiu namie, žiūriu filmus, nieko kito nedarau. Tiesiog degraduoju prie kompo ir niekaip nesugebau savęs sumotivuoti, eiti filmuoti, tvarkytis, daryti, ką nors, nežinau, nieko. Ir aš iš tikrųjų nežinau, kodėl aš esu šitoje būsenoje ir kaip man iš jos išeiti, nes Lidl'e manęs tikrai niekas neskriaudžia, nes jau ten mylima, gerbima ir visa kita, ir, nu, ir kolektyvas yra fainas, ir tai žmonės, su kuriais dirbu, nu, tu prasme, ten viskas yra gerai, man yra taip, kad ten, nu, darbo yra, o ne, darbo yra, va. Ne, viskas ten yra gerai, tiesiog sakau, galbūt priežastis visą tai yra manija, ir aš nežinau dar dėl ko ir kaip. Ir tai truputėlį tęsiasi ir mane slegė ir aš nežinau, kaip iš to užburto ratų pabėgti. Atsakykit, pavyzdžiui, kas jums yra sudėtingiau? Taisyklingai vienodai gražiai? Ar vienodai antakiai, ar vienodas pravedimas? Man atrodo, būtų antakiai. Nes pravedimas su mano užkritusiais vokais, o taip pat taip visi ten kažkoks stulbinančiai ilgas, didelis ir ten riestas nesigauna, tai ten labai mažai vietos sufeilinti, o vat su mano antakiais. Tai jau čia tikrai yra kur pasireikšti. Jie vienodi? Be abejo ne. Gerai, stabdau kadrą, susitvarkau ir tada grįšiu. Nu, įsivaizduokime, kad pavyko. Taip, vokiais. Ir va čia va, būtent sakim ir yra ta sudėtingoji dalis, nes noriu darytis pilkai šešėliais. Ir ne dėl 50 Shades of Grey. Tiesiog turiu vieną lūpdažį, prie kurio noriu priderinti. Ir tą idėją aš nuo vasaros, man atrodo, nešiojusi kartu su savimi nuo tada, kai įsigijau tą lūpdažį. Ir tai galbūt net ne vasara, bet praeita žiema. Tai jo. Arba, nu, nežinau. Neatsimenu, kad aš tokiu dažiu pirkau. Man subėgo paikiai. Negerai. Viskas gal. Paskutiniu metu kažkaip pradėjau pastebėti labai daug raukšlyčių po savo akimis, kurių anksčiau nemačiau. Tai aš tikiuosi, kad anksčiau jų ir nebuvo. Bet kokia atveju nieko gero, kai jos yra. Kad ir nuo dabar tik tais, tai... Net nežinau, kaip susikrūdo su jomis elgtis, kai jos dintų. Na, gera pradžia tai, kad bent jau nusipirkau reguliariai pradėjau naudoti normalų akių kremą. O iš tikrųjų, iki šios žiemos nedariau. Jo, žinau, jaunuolė, ne? Na, aš tai tikiuosi dabar geriau laikysis pakiai ir šitą papildomą pudrą leis lengviau atsikratyti šešėlių krituoliais, jeigu jų tokių bus. Ir kas liečia būtent apie šešėlius, tai turėdama šį makiažą galvoje, aš turėjau konkrečią spalvą iš savo Melchior paletės ir jūs nepatikėsite, bet tai būtų būtent štai šita spalva,
kurią apžvalgoje sakiau, kad niekada pati nebūčiau rinkusis. Bet, na, man atrodo, kad jinai labai tik su to lūdžiu. Aš sakau, taip dabar tiesiog įsivaizduoju. Tik tai bėda, kad prie šitos spalvos aš čia neturiu nieko, kas būtų normalus tranzitas. Taigi, jau beveik buvau polsi panika, kaip čia ką reikės daryti, kai prisiminiau, kad aš tikiu turiu savo nuostabėje ketvandai paletę, su kuria dar niekada nesu dažiusis. Ir iš tikrųjų, bent jau, vat, štai šitas vidurinis kvadratukas puikiai atspindi tas pilkas spalvas. Ir galvojau, gal net tik iš tomis dažytis, bet vis tiek man norisi truputėlį nusidėti. Tai, va, nežinau, pirmas kartas su ketvandai, pažiūrėsim, ar nesusivarysim visko, ar nereikės eiti tiesiog praustis ir sakyti, kad tai va, nu, praustis, gerą vakarą, labą naktis. Dabar, iš tikrųjų, mėgaujasi, žinokit, nes akių šešėlį yra mano mėgstamiausia dalis. Ir galvoju, kad jeigu kas, ne kas, o viskas pavyks, kai bus gaila tiesiog viską nusipriausti ir eiti mėgoti, nes... Bus taip gražu. Dabar tokia mintis atėjo į galvą. Dar neplanavome šių metų atostogų. Gal reikėtų susiplanuoti atostogas, tada į darbą lengviau būtų eiti. Būtų kažko laukti gero. Ir iš tikrųjų, šiemet net nežinau, ką daryti su atostogu. Nes kiekvienais metais sausį, kai vyksta Litexpo tų atostogų, kelionių mugė, mes jos metu visą laiką įsigydavom savo kažkur teis palisėti vasarą ir šiemet to nepadarėm. Ir net nežinau, man atrodo, net nekalbėjom dar kol kas, ką mes norime veikti šią vasarą, kur nukeliauti, ką pamatyti. Tai negerai. Nes jeigu mes, sakykime, nepradedame vat kažkaip planuoti ir taupytis iš anksto, mes niekur neiškeliaujame. Ai, ties, iš tikrųjų, jo, mes planavome, aš labai norėjau su Akela nuvykti, sudalyvauti tokioj vadinamoj Crafts parodoj. Jis vyksta vieną kartą metuose Anglijoje ir ten patys stresiausi pasaulio šunys, sakykime, taip renkasi. Ir aš žinau, kad Akela tikrai nėra tokia šustra, kad ten kažką tai laimėtų, bet nu, vien sudalyvauti, pabūti tokį dydžio parodoje atrodė, vau, kažkas nerealaus, nes, sakykime, jeigu vat, dalyvautumėt kažkokioje vat, parodoje, ar ne, kur vyksta ten Rygoje, Taline, Vilniuje, tarptautinė šunų parodoje, tai ten dalyvauja, man atrodo, iki 3000 šunų, o Anglijoje toj parodoje 22 tūkstančiai. Tai ir ten visos pasirodomosios programos, ir ten šopingai šunų kokie, nu, iš tikrųjų, kiek girdėjau, tai yra ką pamatyti. Bet va taip pat išėjo, kad pasiskaičiavom, kiek tik kainuos pinigų ir visa kita, ir nežinau kodėl, bet palikom šitą idėją ramybėj. Dar galbūtumėm ją ir kažkiek labiau judinę, jeigu mano pusės yra, kuris stato Akela ringos ir ne ją ten parodo profesionaliai. Būtų galėjusi važiuoti kartu, bet kadangi buvo visiškai neaiškus jos darbo grafikas, ar jai pavyks ištrūkti ir panašiai, tai gavosi taip, kad, na, atkrito tie planai ir iš tikrųjų tai man labai gaila, kai atkrito. Nes, manau, būtų buvę super žiūrai pamatyti visą tai ir pakeliauti, ypač, žinote, koks keistas va dalykas. Mes irgi su Gytautu kalbam, kad jeigu ne Akela, mes aplinkinėse šalyse taip tikriausiai dar niekada nebūtumėm buvę, nes būtent tik per Akela ir tas jos parodas, mes pirmą kartą nuvažiavom iki Talino, iki Rygos, ir vat būčiau per Akela pirmą kartą nuvažiavus ir iki Londono, ir iki Anglijos, nes atrodo, nu kažia, visa Lietuva yra buvus Anglijoje, išskyrus mane. O slankyti tikrai reikėtų. Draugus aplankyti, giminius ir panašiai, kurių mes ten kaip ir na, visi lietuviai turime daug. Na ką, man atrodo, akių kampus jau užsitamsinu pakankamai, taip kiek norėjau. Tai uždėsiu matinės spalvytę į priekį ir galėsime pereiti prie blakstienų ir to lūpdažio, kurį, žinau, erzinu, nesakau ir nerodo, bet pamatysit. Ar daugeliu patiks jisai? Ne, tikrai ne, ir dar tikriausiai mažesnė dalis jį pirktų. Ačiūs, na, tas spalva. Aš vis spalva. Bet, na.
kas liečia mane ir mano makiažus, mano kanale jūs turite žinoti. Be spalvų mes niekada neapsieis. Apsigalvojau dėl tos šviesos spalvos. Visai niekur taip, aišku, galbūt užmėšiu blizgučio, bet būtų šis blizgus. Taip, toliau būtų tai, kad noriu pamėginti užsidėti blakstienas. Ir šitas blakstienas mėginau sudėti kaip tik vieną kartą, kai jau kalėdinį darbo vakarėlį. Ir jos man pasirodė tokios ilgos, tokios beprotų ilgos. Tai yra melkioras. Iš tikrųjų, žinokit, netgi pradėjau kažkaip pat irgi įsimylėti labai tas priklijuojamas blakstienas ir visokiais pirkinėtis. Taigi, kaupėsiu pas mane tokia nedidelė kolekcija, iš kurių irgi, manau, galų gale kažkurio momentu gims filmukas apie tai, ką išmėginau, kas patiko, kas ne, ką rekomenduoju ir panašiai. O šitas melkioro būtent rinkaus ir man patiko dėl to, kad jos yra tokios, atrodo, man plonytės, lengvutės. Ir ta juostelė priklijuojama yra permatoma. Čiau, kaip sakiau, man truputėlį kliuvo tai, kad jos yra be proto ilgos. Ir net nesu tikra, man čia šiandien pavyksis prisiklijuoti. Matot? Nematot? Iki antakio. Gerai, viskas. Baigiam išsidirbinėti, imamės šitą darbą. Ir mėginsiu grįžti pas jūs jau su prikliuotomis blakstienomis. Nežinau, kad prieš kamerą tai darysiu belenkiek laiko ir vis tiek viską reikės iškirpti, nes tikrai per tą laiką niekams nekalbėsiu. Na ką, blakstienos jau uždėtos, teko jas truputėlį pakirpti ir pavargti. Mano natūralios blakstienos yra visos šoksios pachvių ir aš neįsivaizduoju, kaip jas išsivalys ir išsišukosiu. Ko, atrodo gal ir toks, ne, nu, viskas gerai. Dar ko noriu su mano, užsidėjus blakstienas, tai trūksta čia truputėlį intensyvumą. Tad noriu ant putinio voko uždėti juodo štuko. Žodžiu, ir man reikia grįžti truputėlį už kadrą tam, kad sutvarkyti galutinai su akių putinio linija ir panašiai, nes čia didelis ir karpsis darbas dabar viską nesusivaryti. Žodžiu, su patinė linija jau turiu tai, ką turiu. Akivaizdžiai klaida buvo padaryta tai, kad pasidažiau tušu. Ir tik paskui sugalvojau jodai užtamsinti. Ir dabar dėl to per nuo tušo sulipusias blakstienas niekaip negaliu normaliai sklaidyti tos jodos spalvos. Jeigu te matote kur nors truputėlį bešviečiant kokį nors tarpelį, taip suprašau. Smeskite, kai jo nematot, nes jo tai neturėtų būti. Ir aš tai suprantu, bet nesisklaito. Iš tų tai aš ir žiauriau įsismaginau su tom savo juodom akim. Nes dabar tas lūpdažis mano, dėl kurio visą taip prasidėjo, iš tikrųjų bus visiškai neįtema. Vienas dalykas, antras dalykas. Jeigu atsimenat, aš norėjau pilkai. Ir žiūrėkit, kokia aš gražia, pavyzdžiui, bet ar ne irgi. Pilką spalvą turiu. Ar aš ją nors iki panaudojau? Ne. Jeigu aš jūs dabar šičiu tik tiesiu, galite atspėti, kurio iki atšokus blakstieną. Žodžiu, galvoju, galim perėti prie to garsio lūpdažio, nuo ko čia viskas prasidėjo ir akivaizdžiai tikrai ne viskas baigsis. Taigi, prie mano tobulai pilkai padažyt tokių, turės idealiai tikti lūpdažis būtų štai šis. Išniks, kuris vadinasi Dark Nebula, jeigu neklystu, ir tai yra mėlynas spalva, taip, kuri prie pilkos, man atrodo, būtų labai tikusi. Bet dabar, damn it! Ne, dabar tai tikrai nesidažysiu, nes akis galvas man patiko, mėginsiu filmuoti su šito makiažu dar vieną filmuką. Tiesiog reikia išspręsti dabar lūpų klausimą taip, kad jisai, nu, atrodytų į temą. Taigi, į temą nudas. Konkrečiai ir toga, man atrodo, galima mėginti mano Color Popsus, kurių dar nesu mėginus. Tikriau, sakant, tą satiną pamėginau, man jisai patiko, super ir jo čia nėra, nes jisai rankinukė. Einu pasimti. Na kągi, štai ir mano makiažas gavasi gerokai dramatiškesnis, negu aš įsivaizdavau, ketinau ir dramatiškas netoje vietoje, apie kurią aš galvojau apskritai, bet na, kartais tenka pasiduoti tave nešančiai srovę ir žiūrėti, kurgi tave nuneš. Ir šiandien akivaizdžiai mane nunešė ant juodų smokiai ir man patinka.
Man gražu. Eikit klauskite to, kur mane nusivestų. Gal bent tik kebabučių už kampo. Jokai jokais, nežinau, kiek buvo įdomus jums šitas susiruoš su manimi, nes jaučiu, kad pradžioje filmuką labai daug kalbėjau ir taip vis tylau į pabaigą, nes visų pirma darbas tapo vis atsakingesnis, ar ne, kruopštesnis, tie skaitimai šešėlių, blakstienos ir panašiai. Ir iš kitos pusės atrodo, kad jau visiškai iškalbėjau, ką norėjau pasakyti. Prisiminiau dar vieną temą, kurią norėjau su jumis trumpai pakalbėti, bet net nežinau. Makiažas kaip ir baigtas, reikėtų pabaigti filmuką, nebe laikas gal jau būtų išsiplėsti. Tai tiesiog ta matyta man lieka kitam kartui, jeigu jau kaip sakiau, na jums patiko šitas Get Ready With Me ir po jo aš tikrai pasidariau savo išvadą, kad reikia pasidaryti temų sąrašiuką, susirinkti iš kažkokių komentarų ar dar kažką tais panašiai, kuris dažniausiai manęs klausėte ir ką turėčiau atsakyti šių filmukų metu, nes tikrai pasimečiau vidurį filmuko filmavimo, apie kągi man reikėtų kalbėti. Tai pasimokysiu iš to. Vis pasižadu. Tai toksai yra tas rezultatas, kaip jau sakiau, visiškai ne tai, ką planavau iš papradžių atsisėdus filmuotis, bet taip tiesiog gavusi, o čia vat, mane nunešė. Tos visos spalvos klaidimas ir panašiai. Iš tikrųjų tikiuosi, kad filmukas jums patiko, gerai praleidėte laiką, bet kokiu atveju. Nepriimkite labai asmeniškai ir kritiškai ir dar kažkaip ties tai, apie ką kalbėjau pradžioje, nes mes visos esame moteris, pas mus visos yra begalė jausmų, emocijų ar ne ir panašiai ir ką aš norėčiau, kai jūs pasimokytumėte iš manęs, tai kai labai verda tos emocijos, pasimkite šunį, eikite pasivaikščioti, leiskite mintims susėsti, išsigryninti ir tada iš tikrųjų žinosite, kas yra kaip ir kodėl ir tai tikrai jums galų gale dienos pabaigoje leis jaustis geriau. O dabar tikrai atsisveikinu, einu pažiūrėti, kaip gydytojas vertins šitą mano meną ir mes pasimatysime kitame mano video. Mua! Iki!